Hegelmann Logistics, sparčiai besivystanti kompanija Lietuvoje, kviečia tave, transporto vairuotojų, prisijungti prie mūsų kompanijos. Jeigu tave domina naktinis ar dieninis darbas, kviečiame prisijungti prie mūsų nuostabaus kolektyvo. Mes siūlome patrauklų atlygį, modernias transporto priemonės, darbą Lietuvoje ir nakvynę namuose. Aš tikiu, kad tave sudomino, todėl laukiame prisijungiant prie mūsų kolektyvo.